jokiais žmogiškumo faktoriais ir kriterijais. Yes, we have the dark spots in the history that you cannot explain them with any humanistic ideas. Karai, genocidai, trėmimai, šie istorijos faktai bus mūsų širdise dar labai ilgai, nes tai palietė daugumą pasaulio žmonių. These history facts is gonna stay in our hearts very long because it touched and affected so many people. Todėl kalbėdami apie istorijos faktus, mes turime kalbėti ir apie ateitį. And then we speak of the facts of history.